Sakant mūsų šiandienos paskaitą, tai noriu dar tik priminti, kad ši paskaita yra dalis paskaitų ciklo Naujasis egzistencijų minimumo architektūros kokybės klausimai. Šį ciklą paskatina inicijuoti mūsų permainos, tiek klimato krizės diktuojamos, tiek gyvenimo vis mažėjančios erdvės ir tiesiog norisi pažvelgti, ką reiškia kokybiškas gyvenimas, ar jis įmanomas mažose erdvėse. Tai, kas nematėte, kviečiu pažiūrėti pirmąją ciklo paskaitą, kurio Marija Drimaitė pasakojo apie 20 amžiaus vystytą egzistencinio minimumo koncepciją. Architektų tikrai labai įdomi, turininga paskaita. Na, o šiandieną, kaip matome, apie mažą erdvę didelį projektą pasakos praktikai, architektai Gabrielė Šarkauskinė ir Antanas Šarkauskas iš studijos ŠA Atelje. O šiandienos paskaitą moderuoja taip pat architektas, humanitarinių mokslų daktaras Matas Šiupšinskas. Tai tada ir perduodu žodį Matui. Taip, sveiki visi. Tai smagu susitikti antroje ciklo paskaitoje, pokalbyje. Tai jeigu dalyvavote pirmojoje paskaitoje, turbūt pamenate, pirmoje paskaitoje mes tokį labiau istorinį pjūvį pamatėme, išgirdome apie tai, kas yra tas 20 amžiaus pradžioje pasiūlytas egzistencinis minimumas, kaip tokia modernistinė vizija. Na, šiandien mes turbūt keliaujame jau į šios laikus, į šiandienos architektūrą, šiandienos problemas ir pasižiūrėsime į šitą klausimą egzistencinio tokios jau praktikų kūrėjų perspektyvos. Tai taip, tai tas egzistencinis minimumas turbūt kaip ir praeitoje paskaitoje kalbėjom, kad iš tikrųjų buvo labai svarbus 20 amžiaus architektūroje, daug diskutuota, spręstos aprūpinimo būstų tada problemos. Bet šiandien problemų irgi turim įvairių ir susidurime su kitais klausimais, tai gamtos tausojimo, ekologija, įvairiomis ekonominėmis realijomis ir visam šitam fone tie klausimai, kiek man iš tikrųjų reikia, kiek moralu ir teisingai yra kažkoks perteklius ir hedonizmas kažkoks, vis dar tų klausimų išnyra nemažai. Ir su tom mažėjančio mastelio erdvėmis, išvengiamai architektai susiduria pakankamai dažnai ir atrodo, kad vis dažniau ir dažniau. Bet tos mažesnės erdvės, aišku, reikalauja tokio specifinio prieimo, didesnio atidumo, kažkokio išbaigimo ir čia mažiau įskeliam ir taip toliau. Ypatingai dėl to, kad jeigu prieš 100 metų spręsti kažkokius buitinius poreikius, žmogaus higienos ir taip toliau komforto, buvo labai svarbu, tai šiandien turbūt mes norime iš erdvės ir kažkokios pilnatvės, kažkokio emocinio pasitenkinimo, bet tai kažkaip pasiekti minimaliomis priemonėmis yra irgi svarbu ir nemažas iššūkis. Tai manau, kad apie tai turbūt ir išgirsim šiandien, galbūt kažkiek klystu, bet jeigu ką pataisys pašnekovai. Ir paskaitą apie tai skaitys šiandien ŠA Atelje kolektyvas. Tai jeigu kažkas nežinote, tai yra du puikūs jaunosios kartos architektai, Gabrielė Šarkauskinė ir Antanas Šarkauskas. Duetas, kuris ir kuria kartu, ir gyvena kartu, ir sakyčiau, kad gyvena turbūt architektūra, alsuoja ją. Ir tie jų darbai, tokie ramybė ir tyla dvelkiantis dažnai, yra turbūt pastebėti bent jau kolegų Lietuvoje tikrai pakankamai plačiai ir už Lietuvos ribų yra pastebėti. Jų darbai išsiskiria tokia, nežinau, subtiliomis detalėmis, dėmesio estetikai, bet man turbūt kas smagiausia, kad juose jauti kažkokį tokį to metafizinio dėmens tvirojimą, kad tai yra kažkas truputį daugiau negu tik tai kažkokia teisingai išspręsta erdvė arba estetiškai išspręsta erdvė, kad tai vis dėlto yra apie tam tikrą jų požiūrį į pasaulį, ne tik apie kažkokius gražesnius vaizdelius arba teisingus sprendimus, bet apie kažką truputį daugiau. Tai turbūt reikia tos oficialesnius dalykus irgi paminėti, kad Gabrielė ir Antanas studijavo Dailės akademiją, vėliau Vilnius Tech dabartinėme, praktikavosi Lisabonoje,
mieste, kuris pilnas geros architektūros ir gerų architektų turbūt, ten koncentracija jų tikrai nemaža. Ir dabar, būdamas pakankamai jaunas kolektyvas, jie per trumpą laiką parodė, kad iš tikrųjų sugeba dirbti su labai skirtingomis tipologijomis, tai ir komerciniai objektai, ir gyvenamosios kažkokios erdvės. Ir svarbu turbūt paminėti jų darbą su parodų architektūra, tai gal permainų šventė parodą Mo muziejui, kažkas lankėtės, matėte, kaip buvo išspręsta ekspozicija, dirba su vaikais ir vaikams skirtais projektais architektūriniais, irgi turbūt svarbu. Iš tokių turbūt architektam, architektų spaudoje labiau pastebėtų dalykų, tai turbūt matėte ne vieną jų kurtą interjerą gyvenamai ir ne tik gyvenamai interjerą, kartu net ir architektūros fondo darbo erdvę sodos 2023 erdvėje jie irgi projektavo, o turbūt plačiausiai nuskambėjęs darbas, tai ir buvo cabin su modulinės sistemos galimybėmis, toks eksperimentuojantis namelis 40 kvadratinių metrų gamtoje, bet jisai gerokai atsiplėšė nuo to modulinių projektų, nu, tos modulinių projektų kasdienybės kažkokios irgi pakyla į tam tikrą aukštesnį emocinį, kultūrinį, metafizinį lygmenį ir su tuo pakankamai čia minimalia erdvė ir minimalia užduotim tokia sugeba parodyti pakankamai daug. Tai apie šitą projektą turbūt neišvengiamai šiandien išgirsime, bet kad nepradėčiau čia per daug apie projektus, kuriuos po to jau turbūt ir autoriai pristatys, tai turbūt tiek čia ir sustosiu, perduosiu mikrofoną Gabrielei ir Antanui. Sveiki. Sveiki visi. Ačiū Matai už tokius gražius žodžius. Ir ačiū Aidai, kad pakvietė mus pristatyti. Smagu, kad susirinko daug žmonių, daug interesantų. Tai mes tada ir pradėsime, jeigu matote mūsų ekraną. Ir mūsų paskaita vadinasi Maža erdvė didelis projektas. Ir ją mes rengiame taikydami į viso ciklo temą naujesnis egzistencinis minimum architektūros kokybės klausimais. Tai ta mūsų paskaita kaip ir manom, kad turėtų atliepti tą bendrąją ciklo temą. Tai, Atsiprašau labai, tik tai jeigu galim truputį garsiau. Tai pati paskaita gal nebus tipinė, nes patys nesam architektūros teoretikai ar akademinio pasaulio atstovai. Tai bus toksai subjektyvus pasakojimas paremtas individualia patirtimi architektūros praktikos srityje. Ir toje apimtyje jūs išgirsite minimalaus būsto aktualijas ir projektavimo ypatumus. Tai šiek tiek apžvelgsime egzistencinio minimumo ištakas, ką turbūt girdėjote praeitoje paskaitoje detaliau, šiandienos aktualijas ir tendencijas, ateities perspektyvas ir tai, su kuo susidurėme mes praktikoje. Jo, tokios bus kaip dvi dalys, daugiau teorinė ir kita tokia praktinė. Tai, kaip minėjau, norėjom, kad ta mūsų paskaita gal taip įsilietų į kontekstą, tai paklausę Drėmaitės paskaitos, galvojom, kad galėtume atsispirti būtent ten, kur ji baigė, su istorija 20 amžiaus pradžioje. Buvo siekiamas spręsti žmonių antplūdį į miestus, kuris pasireiškė dideliu gyventojų būsto stygimi darbininkų klasiai. Ir modernizmo epochoje architektai įsitraukė į minimalaus būsto paieškas. Standartizavimą, pritaikymą masiniai gamybai, rengė kongresus, įtraukė mokslinius tyrimus ir apibendrino minimalaus būsto parametrus. Stengėsi žemiausias pajamas turintiems visuomenės sluoksniams pasiekti aukštesnius gyvenimo higienos ir buities standartus. Ir tas standartizavimas ir ta teorija truputį skyrėsi tarp šalių, tarp architektų,
Bet nu, čia kaip pavyzdį mes paėmėm, mums visai įdomu buvo, pavyzdžiui, prancūzų pokario standartizacijos schema būsto gyvenamo šeimai, kur prie reiškia, žmonių ir vaikų skaičiaus yra būtent priskiriama, kokio dydžio jie turės svetainę, kokio dydžio valgomąjį, kokio dydžio virtuvę, kiek ir kokių miegamųjų, kiek ir kokių vonios kambarių, sandėliuko netgi dydis, na ir jau kur labai daug vaikų turinti žmonės gal net gali apeliuoti į kažkokią dar papildomą erdvę viduje. Tai iš tikrųjų tas minimalus apibrėžimas tų kvadratų šioje diagramoje prasidėjo su vieno vaiko šeima ir jis prasidėjo nuo 51,5 kvadrato, kas iš tikrųjų net šiandien vertinant netrodo tiek jau ir mažai. Na ir nuo to laiko ta minimalaus būsto tipologija turbūt tik plečiasi. Be abejo, kad daugiabučiai greitai gavo pagreitį. Toliau Japonijoje metabolizmo judėjimas irgi iškėlė panašias idėjas. Tai čia matote kapsulių bokšto iliustraciją, kuris jau demontuojamas, bet galbūt dalinai tas kapsulių viešbutis iššaukė. Kapsulių bokštas iššaukė kapsulių viešbučių bangą Japonijoje, kuri yra labai populiarus ir nepanašu, kad greitai išnyks. Atsirado ir gyvenimas automobiliuose, kaip minimalaus būsto pavyzdys, tai yra irgi tam tikros subkultūros, labai paplitusios Pietų Amerikoje, kur didžią dalį metų ar net kelis sezonus žmonės gyvena tiesiog ant ratų nameliuose ir juda. Ir taip pat sezoniniai darbuotojai, kurie juda į dirbti į logistikos sandėlius tam tikrais sezonais, kada yra reikalingi darbuotojai. Tai labai didelis judėjimas Amerikoje. Pramoninių pastatų konversijos, tai čia jau galbūt artima ir žinoma tema ir tipologija. Konteinerių pernaudojimas, tai galbūt tai, nuo ko prasidėjo kebinis rytis mažų namukų, tai yra modulių pernaudojimai. Ir turbūt vystės toliau į kitų pačių šiandieninių modernių mažų namelių, kurios gal taip neretuviškų terminų vardinam kebin. Ir čia pasipylė dar labai daug įdomių visokių eksperimentų ar net struktūrų, kurios pavyzdžiui, na, gal taip tokia tradicinio viešbučio tipologija patraktavo kiek skirtingai ir ta prasme vietoje kažkokio didelio statinio kaip komplekso gali atsirasti struktūra gamtoje, smulki, tokia punktyriška. Kuri leidžia ir turėti privatų apartamentą, bet kartu ir naudotis bendromis funkcijomis kaip šerdį. Galbūt ta tokia viešbučio kaip prabanga ar patogumą pakeičia tiesiog toks gamtos fonas. Įtakos taip pat turbūt padarė ir aktyvus kelionių judėjimas ir tokios platformos kaip Airbnb ir kitos nuomų sistemos. Tai jos paskatino taip pat mažų namelių atsiradimą įvairiose gamtinėse, kartais ekstremaliose vietose. Tiesiog dabar mes stebim visą tokį plitimą ir skaidimąsi tų mažų erdvių į dar daugiau tokių įvairių formų ir potemių. Taip pat matom, kad nuo 20 amžiaus pradžios, tai ką nagrinėjo modernistai, iki dabar matosi, kad problemų daugėja ir temų, į kurias turi atsakyti architektas ar gyventojai, taip pat plečiasi. Tai nuo komforto parametrų užtikrinimo ir būsto įperkamumo temos plinta ir problematika
į didesnį mastelį, iki miesto prieinamumo, taršos, atliekų tvarkymo, urbanistiškai nekoordinuotos plėtros ir jau galvojant dar globaliau, į klimato kaitą viskas atsiremia, populiacijos augimą nevaldomą, resursų mažėjimą gamtinių išteklių ir gyvybės rūšių nykimą, migraciją, klimato ar karų paskatintą. Ir kokia kita galėtų būti ateities perspektyva? Tai šiandieninės aktualijos minimalaus būsto projektavimui suteikia atsakingo vartojimo sluoksnį. Architektai ir mokslininkai ieško naujų idėjų ir kuria įvairias technologinės inovacijas problemoms spręsti. Sunkiausias inovacijų realizavimo etapas yra jų įvedimas į pasaulinę statybų rinką. Čia iliustracija matome architektūros studentų darbus, maketus iš ETH Ciuricho architektūros fakulteto. Tai kodėl čia toks pavyzdys prie tos inovacijų įvedimo atsirado dėl to, kad na, vos ne kiekvienas studentas, iš tikrųjų kiekvienas studentas turi labai lengvą prieigą ir priemonės dirbti su paskutiniam technologijom statybos srityje, bet kai jie išeina į praktiką, į kažkokį darbą vėlesnį, vieną tai tik tais tebe turi tą galimybę tęsti darbą su tomis technologijomis arba inovacijomis. Taigi, Šveicarijoje, Ciuricho mieste, yra įsteigtas tyrimų ir inovacijų centras, nes tai yra dviejų Šveicarijos mokslinių tyrimų institucijų, EMPA ir EGV, modulinis mokslinių tyrimų ir inovacijų pastatas. Jis buvo atidarytas 2016 metais Dubendorfe, tai yra rajonas netoli Ciuricho. Ir NEST glaudžiai bendradarbiauja daugiau nei su 150 partnerių iš mokslinių tyrimų, pramonės ir viešojo sektoriaus. Ir tai yra vienas iš pagrindinių tikslų, jų yra išbandyti ir patobulinti ir įvesti tvarias inovacijas į statybų sektorių. Tai jie bendradarbiauja su studentais ir mokslininkais, ir jau su rinkos dalyviais, su įmonėmis, kaip tarpininkai, kaip tas technologijas įvesti į rinką ir išplatinti. Nes šiuo metu būtent tai yra silpniausia grandis inovacijų statybos sektoriuje. Nes matome iš patirties, kad yra daug iniciatyvų, bet kaip jas įdiegti realiame gyvenime į realų statybų sektorių ir pasiūlyti ir architektams, ir galiausiai žmonėms nuspręsti juos naudoti, tai gana sunki užduotis. Tai tą pastatą sudaro centrinė šerdis ir trys atviros platformos, kuriuose pagal plug and play principą ribotam laikui įrengiami atskiri tyrimų ir inovacijų moduliai. Ir tai leidžia šiuos vadinamuosius blokus išmontuoti, kai tik baigėsi tyrimo ir plėtros darbai. Ir taip atsiranda vietos naujiems moduliams. Nes centre naujas medžiagas, technologijas, gaminius, energijos koncepcijas ir pernaudojimą statybų sektoriuje galima išbandyti ir tobulinti be jokios rizikos, nes ten veikia gyvoji laboratorija. Ir šiuose moduliuose žmonės gyvena, mokslininkai, ir taip pat dirba darbuotojai. Ir jie realiai juos išbando praktikoje ir taip gali lengviau įvertinti efektyvumą. Taip, pats tas centras nėra tik tiesiog tokia teorinė idėja, bet tuo pačiu ir gyvas kūnas, kuris yra, kaip Gabrielė ir minėjo, realiom sąlygom išbandomas ir prieinamas.
Tai kiekvienas iš tų modulių neapima visų tvarumo ar kažkokių inovacijų temų. Kiekvienas iš jų turi savo aiškę nagrinėjamą temą ir žmonių bei institucijų grupę, kuri dirba su ta tema. Tai pirmas modulis, mes čia apžvelgsime juos visus, bet toliau panagrinėsim tik kelis. Aš taip dar truputį paaiškinsiu, kad suprasti apie tuos modulius, tai kaip tas vat, yra tos platformos to pastato, tai šitie moduliai tiesiog kinta per laiką, jie kaip atskiri projektai susidedantis į tas platformos. Ir sakykime, čia prieš metus vienaip galėjo atrodyti tas centras, po 5 metų jis atrodys dar kitaip. Tai vienas iš modulių nagrinėja medienos savybės, tai iš esmės bando medieną perteikti, kuo jinai būtų atsparesnė ugniai, ar bando ją įmagnetinti, ar dar kažkokių savybių suteikti, žodžiu, viską žaidžia su ta mediena ir ką iš jos galima padaryti. Tada hilo, tai efektyvumas laisvoje formoje. Tai tiesiog siekia įgyvendinti sudėtingas architektūrinės formas kuo efektyviau, tai kuo mažesnėmis sąnaudomis. Umar analizuoja resursus ir pernaudojimą. Jų idėja yra ta, kad visos medžiagos nėra atliekos. Ir visos jos gali būti pernaudojamos, jeigu pastatai taptų kaip rinkiniai ir medžiagų saugyklos. Tai tik tai kaip vienas iš ciklo dalyvis, tas statinys. Kitas modulis DeFab House, tai jisai tiesiog plėtoja skaitmeninės statybos galimybes, robotus ir jų darbą statyboje. Taip pat kitas analizuoja pliusinę energiją ir CO2 išskirimą minimalų. Tai čia saulės baterijų ir pasyvaus valdymo formas statinyje. Sprint labai įdomi sistema yra, kuri kaip įmanoma greičiau bando ir kūrybiškiau pastatyti statinį ir jį įrengti, pernaudojant jau turimus visus įmanomus dalykus. Kiti moduliai kaip steptų nagrinėti atskirus tiesiog statybinius elementus, imant atskirai, pavyzdžiui, laiptus, perdingimą ar kažkokį robotizuotai valdomus saulės elementus. Na ir taip pat greitai atsiras šiame centre toksai dronų hubas. Stotelė, kurioje dronai galės padėti aptarnauti ir taisyti pastatus tose vietose, kur žmogui yra pavojinga lipti. Ar lipti, ar būti chemiškai, fiziškai kažkokiam pavojui. Tai mes tik porą iš tų modulių paliesime, kurie kažkaip vienaip ar kitaip yra susiję su mūsų tema. Tai pirmasis modulis Sprint. Jisai, kaip Gabrielė ir sakė, siekia kuo greitesnio rangos etapo ir jisai yra toks pusiau kaip strateginis, kad yra ieškoma rinkoje panaudotų, demontuotų statinių elementų ir medžiagų, kurias būtų galima pritaikyti antram gyvenimui. Tai visas tas modulis yra surinktas iš jau kažkur dirbusių medžiagų. Pavyzdžiui, pertvarą čia matote iš bibliotekoje atlikusios periodikos, kuri kitu atveju būtų sunaikinta. Ir jinai nieko daugiau neturi, čia pačios knygos ir tampa pertvara. Tik tai surišamos ir viskas. Grindis atkeliavo tenai irgi jau iš kitų statinių
ofisų pertvaros akustiškai labai gerai sugeriančios garsą, padarytos iš buvusių kilimų. Iš parodų centrų, kurie kas kažkiek metų turi būtinai pakeisti kiliminę dangą pagal reikalavimus higienos, tai tiesiog paėmė ir pernaudojo tuos kilimus, įrengiant atskirus kabinetus. Ir dar šios sistemos ir šių medžiagų panaudojimai, ką leidžia, tai lengvai perorganizuoti erdves, jeigu tam yra poreikis, nes jos nėra kažkokios monolitiškos. Tai čia kiti pavyzdžiai iš to įrengto modulio, kuris iš tikrųjų naudojamas yra kaip administracinės patalpos. Tai ten yra ir pernaudotų čerpių siena, ir kitos pertvaros darytos iš atraižų medienos, kurios lieka įgyvendinus kažkokius kitus projektus. Tai šitą modelį iš tikrųjų nemažesnė vaidmenį negu kūrybiškumas vaidina, net sakyčiau, ir administravimas, planavimas ir strategijos, kaip tų medžiagų gauti laiku ir vietoje. Kitas modulis yra UMAR. Tai modulis UMAR parodo, kaip atsakingas požiūris į gamtos išteklių naudojimą gali derėti su patrauklia architektūrinė forma. Projektas grindžiamas idėja, kad visi pastato statybai reikalingi ištekliai turi būti visiškai pakartotinai naudojami, perdirbami arba kompostuojami, užuot tik panaudojus ir vėliau pašalinus išteklius. Jie tam tikram laikui pasiskolinami iš savo techninių ir biologinių ciklų, o po to vėl grąžinami į apyvartą. Taikant tokį metodą, medžiagų pakartotinis pernaudojimas yra toks pat svarbus, kaip ir jų perdirbimas ir perdarimas. Ir ši koncepcija reiškia, kad UMAR vienu metu veikia kaip medžiagų laboratorija ir laikina medžiagų saugykla. Tai 17 metais architektai Werner Sobeck ir Dirk Hebel ir Heisel Felix sukūrė šį modulį. Ir statyba ten yra paremta ir išrinkimu. Ir šio modulio projektavimas grindžiamas teze, kad visi pastato statybai reikalingi ištekliai turi būti pilnai pakartotinai naudojami, daugiakartiniai arba kompostuojami. Ir siekiant užtikrinti šį reikalavimą, visos medžiagos ir gaminiai turi būti atskiriami vienas nuo kito pagal tipą, todėl kiekviena detalė, gaminys ir konstrukcija turi būti kritiškai vertinta, o visos medžiagos instaliuojant negali būti susietos negrįžtamai. Tai net ir matote schemoje, kaip kiekvienas elementas yra sužymimas, sujungiamas, ir viskas yra sudedama į duomenų bazes, kad paskui galima būtų tuos elementus panaudoti. Vamzdžiai nėra lydomi, medžiagos tarpusavyje nėra klijuojamos. Viskas yra įrengiama taip, kad galima būtų atskirti, išardyti ir panaudoti kažkur kitur, kai reiks. Čia matot, kaip tai yra įgyvendintas tas modulis fotografijose, tai šiame modulyje gyvena du ar trys žmonės, jie turi tokią svetainę, vonę be abejo ir du miegamuosius. Ir viskas čia yra padaryta tuo principu, kad tos medžiagos labai nesunkiai galėtų vėl būti panaudojamos, o kai kurios jau yra atkeliavusios iš kito gyvenimo. Ir mums šitas modulis labai patinka ir tokios vilties daug suteikia, kad bet kokius projektus, nes, sakykime, projektuodami įgyvendinami, mes galime šiek tiek prisidėti prie reiškia,
to gerbuvio bendro, net neturėdami kažkokių super inovatyvių technologijų, o tiesiog įjungdami atsakingą požiūrį į medžiagos pasirinkimą ir naudojimą. Tai čia kaip pavyzdžiui, matote svetainį virtuvės sala, yra, jos fasadai yra pagaminti iš celiuliozės, jos stalviršis yra iš lydyto stiklo, kuriam irgi nereikia tiek daug energijos, kaip, ta prasme, šukės surinkus nedideliai temperatūroje, saliginai jos susilydo vieną masę, tai toks irgi energiją taupantis perdarimas. Plytų pertvara stumdama pagaminta iš atliekų gamybinių. Laidai yra sienose įleisti, taip, kad jos būtų galima lengvai ištraukti. Aišku, viskas čia tokioje neblogoje kokybėje padaryta, kad net ir tas laidai tai nevaikšto kažkokiose loveliuose, plastikiniuose, išsikišusiuose, bet viskas taip kokybiškai integruota. Aliuminės lubos nenaudotos, nedažytos, kad vėlgi tą aliuminį būtų galima įvairiai kaip realizuoti kitą kartą. Net šviestuvai šitam moduliui buvo gamintojo paprašyti pakoreguoti savo modelį taip, kad jis nebūtų iš suklijuotų detalių, kaip buvo anksčiau, o tiesiog būtų suspaudimo, varžtų pagalba visos detalės tų šviestuvų galėtų išsirinkti atgal. Tai kairėje matote visas panaudotas medžiagas. Ne visas, nu, pagrindinės. Gal trūksta, bet pagrindinės, taip. Tai truputėlį pavardinsim. Tai plokštės iš perdirbto plastiko. Tai galbūt jau čia nieko ir nelabai nustebinsi su tuo perdirbtu plastiku, bet vis tiek jau yra įgyvendinta medžiaga, perlydyto stiklo paviršiai, plokštės iš mišraus smėlio, miežių ir miežių šiaudų pluošto. Tai čia sienom naudojama medžiaga, pakeičianti gipso kartoną. Celiuliozės pluošto plokštės baldiniams sprendimams šiek tiek sakė, kad nepasiteisino virtuvės baldų panaudojimui, bet spintom, ten, kur nėra sąlyčio su vandeniu, tai puikiai tinkanti medžiaga. Džinsų pluošto užpildai, tai iš senų džinsų, jie yra sukarpomi, suveliami ir pagaminti tokie užpildai, kurie pakeičia akustinę izoliaciją pertvarose. Kanapių pluošto užpildai taip pat naudojami tokiai pačiai paskirčiai. Plokštės iš supresuotų sulčių tetrapakų pakeičia gipso kartoną. Lengva gamyba, nes patys tetrapakai turi daug savyje klijų ir juos užtenka tik pakaitinti ir supresuoti ir iškart gaunasi plokštė. Tai visai paprasta gamyba. Natūralaus balto molio tinkas, tai nededa pigmentų, viską daro labai paprastai ir kuo natūraliau naudoja tokias medžiagas. Plytos, kaip matėt pavyzdį, pagamintos iš statybinių mineralinių atliekų, tai irgi jų mūrėjimui panaudoti stripeliai ir jos nėra klijuojamos. Ir mediena konstrukcijai. O dešinėje tai matosi, kaip tvarkingai ir gražiai yra vedama visa inžinerija statinyje. Bet inžinerijai, kaip ir medžiagom ir konstrukcijai, taip pat taikoma ta pati logika, kad vamžiai nebūtų virinami ar lydomi, jungtųsi movomis, sriegiais ir kitom lengvai demontuojamom jungtim. Tai apibendrinant, šis modulis rodo, kaip kūrybingai ir atsakingai galima sukurti nedidelę erdvę gyvenimą. Kitas modulis toks gal išraiškingesnis,
high low jis vadinasi, tai, tai gal reikštų apie tai, kad jisai turi aukštą, kaip čia performance, gali atlikti didelius dalykus, naudodamas mažai energijos. Jis tai demonstruoja skaitmeninių betoninių konstrukcijų potencialą, bandant sumažinti išmetamų taršalų kiekį, medžiagų ir energijos išeikvojimą pastatų konstrukcijose, sumažinamos statybinės atliekos ir statyboms reikalingi resursai. Taip pat pažangių inžinerinių sistemų integravimas išlengvintose konstrukcijose leidžia taupyti erdvę ir užtikrinti vartotojų komfortą. Tai šitą modulį matote schemą, iš ko jisai susideda. Tai paskui truputėlį detaliau apie kiekvieną punktą papasakosime, bet čia perbėgsim tą schemą. Tai dvigubo lenkimo dviejų sluoksnių betono stogas skliautinio principo, daugiakartinio naudojimo klojinių sistema, kuri vietoje yra surenkama, išlengvinta struktūrinė perdanga. Šią perdangą jau dabar bando paleisti į gamybą, į prekybą daugiabučių žodžių statyboje. Ir jau šiais metais turbūt bus galima įsigyti. Bus galima įsigyti. Ir yra lengva. Ir viduje su integruotomis inžinerinėmis sistemomis. Tada prisitaikantis saulės modulių fasadas ir išmanus pastato sistemų valdymas pasitelkiant dirbtinį intelektą. Taigi dvigubo lenkimo betoninis stogas. Hilo stogas yra dvigubai išlenkta betoninė daugiasluoksnė konstrukcija, sudaryta iš dviejų plonų, tik 5 ir 3 cm storio gelžbetonio sluoksnių, tarp kurių yra izoliacinė medžiaga. Sluoksniai yra sujungiami plonų gniuždomųjų standžiųjų briaunų ir vertikalių tempimo strypų tinkleliu. Sujungu šią lengvą dviejų sluoksnių konstrukciją su tvirtumu, gaunamu iš skliauto formos, stogas laisvai stovi ant 5 atramų ir uždengia 120 kvadratinių metrų erdvę. Tai dar toks pavyzdys, pavyzdžiui, kaip mums su Gabrielė teko projektuoti betoninį namą iš surinkamų betoninių modulių. Buvo tokia išorinis betono sluoksnis, kuris toks kaip ir apdailinis skaitosi. Ir tas išorinis betono sluoksnis mūsų pastate ir daugumoje kitų pastatų buvo 8 cm storio. Nes tiesiog tokie klojiniai, tokios apkrovos ir tokia substancija betono, tai išorinis sluoksnis buvo 8 cm, nors jis kaip yra toks nelaikantis, apdailinis galima sakyti. Tai o čia visa jinai tiek. Visas šitas skliautuotas stogas turi tiek pat lygiai 8 cm betono storį. Tik dar tarp tie 8 cm įsiskaido 2 sluoksnius ir tarp jų yra izoliacinė medžiaga. Tai panaudoti daugiakartiniai klojiniai, tai nestandartiniams betoninėms konstrukcijoms reikalingi pagal užsakymą pagaminti klojiniai, kuriuose naudojami dideli kiekiai medienos arba frezuoto putplašio. Tokių vienkartinių formų gamyba yra labai brangi ir nuostolinga. Ir vietoj to šio modulio stogo konstrukcija buvo pastatyta naudojant lanksčius klojinius, kurių pagrindą sudaro daugiakartinio naudojimo dalių rinkinys. Ir pagrindinė klojinio konstrukcija sudaro kabelių tinklas, įtemptas mediniame rėme ir sujungtas mazgeliais. Ir virš tinklo ištempiama plona medžiaginė membrana, ant kurios galima lieti arba purkšti betoną. Tai vat matote nuotraukas iš statybos proceso. Tai man tas klojinys yra nemažiau įspūdingas negu pati konstrukcija. Ir žvelgiant vėlgi architektūros istoriją, 70-metį toksai architektas inžinierius Frei Otto, būtent jisai
ir buvo toks pionierius, inovatorius ir lyderis tokių atvirų vandenių konstrukcijų architektūroje, tai jo paviljonai, statiniai, denginiai būtent ir atrodydavo kaip tas kabelių tinklas. Tik čia jisai tarnauja kaip daugkartinis klainys, kurį galima po to demontuoti. Tai va dabar apie tą išlengvintą perdangą, kuri jau bus parduodama. Tai tradicinės betoninės perdangų plokštės susideda iš storos betono dalies, kuris sutvirtinama dideliu kiekiu plieno. Tai Hilo modelyje perdangos yra išlengvinamos, naudojant medžiagą tik ten, kur jos konstrukciškai reikia, sekant jėgų srautą, gniuždant ir tempiant. Ir ši sistema sutaupo daugiau nei 70% betono ir 90% armatūros plieno, palyginti su standartinė gelžbetonio plokštė. Taip pat plokštėse yra integruota šildymo, vėsinimo ir vėdinimo sistema. Ir tai leidžia taupyti pastato plotą, tūrį. Ir prisitaikantis saulės moduliai, tai nu, ten matėme prieš tai skaidrėje iš vidaus, kaip tai atrodo, jie dedami ant lango ir naudojami sukami lengvi plonas sluoksniai fotovoltaniniai moduliai, kurie gali nuolat reaguoti į aplinką, keisti modulių orientaciją horizontalioje ir vertikalioje ašyse. Tuo pačiu metu moduliai naudojami reaguojant interjero šešėliavimą ir fasado skaidrumą reguliuojant, kad būtų galima kontroliuoti saulės energiją, leisti pasyviai šildyti arba sumažinti vėsinimo poreikį ir užtikrinti komfortą. Siekiant optimizuoti pastato sunaudojamą energiją, integruota dirbtinio intelekto sistemų valdymo sistema, jau čia bendrai į tą statinį. Tai dar gal bendrai apie šitą modulį. Kokie tavo įspūdžiai, Antanai, iš apsilankymoje? Na tai tiesiog, kad jo, čia tas betoninis skliautas, tai yra toksai visa tą modulį priepiantis denginys, bet kodėl čia buvo reikalingos tos perdangos betoninės, nes jame tokio kaip konferencijų kambarėliai yra ir ant jų užlipus gaunasi toks antras aukštas. Tai čia, sakant, denginiai yra ir dvigubo kreivumo, bet yra ir plokštinį pagaminti. Tai va, tas visas centras, kurį apžvelgiame, MPA Nest lizdas vadinasi, ir to centro vienas iš privalumų yra viešas prieinamumas ir informacijos pasiekiamumas. Ir tuo tarpu kitas viešai prieinamas architektūros kokybės vystymo taškas yra medžiagų biblioteka ETH Ciuricho universitete. Ji apima daugiau nei 2000 medžiagų pavyzdžių natūroje ir skaitmenoje. Sistemingai struktūrizuota medžiaga skirta tyrimams ir mokymui su ja lydinčia specializuota literatūros informacija. Labai grubiai sakant, tai yra biblioteka tik vietoje knygų yra architektūrinės medžiagos. Ir pasiemęs medžiagą, tu turi jos mažą prašymą, bet ją nusinešęs ar tiesiog telefonu gali nusiskanuoti kodą ir gauti pilną jos apibūdinimą, kur tai galima naudoti, kur tai buvo panaudota, kokias medžiagos savybės ir visa kita. Kodėl gal mes apie tai šnekam? Nes nu, savo patirties studijų medžiagų klausimas buvo labai mažai nagrinėjamas, statybinių ir architektūrinių. Ir realiai mums su pačiom medžiagom susipažinti teko taip jau realiai tik tais pačios darbo praktikos metu. O dirbant praktikoje, ta medžiagų tokia kaip ir stichiškai gali visokios pakliūti tau tos medžiagos, kokios tiekėjai pasiūlo, kokie ten pardavėjai kažką galbūt nori parduoti, tai be abejo, jau nuo studijų laikų būtų gerai turėti kažkokį vertinimą, platų vaizdą ir panaudojimą apie medžiagas architektūroje. Taip, gerai. Tai tos medžiagos, aišku,
tai yra ir tos pačios šiukšlės, galima sakyti, kad šiukšlės kaip reiškinys, tai toks terminas, kuris tiesiog apibūdina nenaudojamas medžiagas. Tai mums visada kyla su Antanu klausimas, ar šiukšlės yra, ar tiesiog medžiagos yra. Ir čia kaip pavyzdys, tai Indonezija yra antra didžiausia vandenyno teršėja plastikų po Kinijos. Ir kyla visokių iniciatyvų iš apačios, iš žmonių. Ir visai neseniai, prieš porą metų, 2020 metais, trys asmenys Balyje, Indonezijoje įsteigė organizaciją, kuri bando sustabdyti plastiko patekimą į vandenyną dar upėse. Jie suprojektavo paprastą šiukšlių rinkimo barjerą, kurį instaliuoja Balio upėse. Ir taip pat organizuoja gausias šiukšlių rinkimo akcijas. Tai čia visur, visose vaizduose, ką jūs matot, iliustracijose, tai yra upės. Čia yra visur upės. Upės ir jų prieigos. Ir per du šiuos metus jiems pavyko instaliuoti 180 šiukšlių rinkimo barjerų. Dešinėje matot tą barjerą. Skirtingose upėse, kairėje žemėlapis su vietomis, kuriuose instaliuoti tie barjerai. Ir pastaraisiais metais prie organizacijos taip pat nori prisideda ir vietiniai gyventojai, nes mato labai didelę problemą saloje. Ir per šiuos metus bendrai buvo suorganizuota virš 500 teritorijų valymų ir jie surinko 535 tonas atliekų, turint mintį, kad plastikas yra labai lengva medžiaga, tai labai didelis kiekis. Ir va, ir jie surinko daug tų šiukšlių ir tada natūraliai kyla mintis, ką su jomis reikia daryti. Tai jie pradėjo jas rušiuoti, išplauti plastiką, plauti ir paruošti perdirbimui. Tai Tie žmonės patys bando atrasti būdą, kaip panaudoti surinktas šiukšles. Vienas iš bandymų yra neperdirbant panaudoti surinktas atliekas. Pavyzdžiui, tvora pastatyta iš sandalų. Kitas būdas jau naudoti kažkokį perdirbimo metodą, tai pavyzdžiui, presuoti atliekas į plokštes, kurios gali būti naudojamos namų statyboje. Pavyzdžiui, dešinėje matote namelį, kuris turi sienų panelius pagamintus iš supresuotų maišelių. 25 tūkstančiai supresuotų maišelių šitam nameliui pagaminti buvo panaudota ir tos šiukšlės vėl mus atveda prie pastatų ir prie architektūros. Ir vat, kaip ir tas iš atlikų pagamintas namelis yra tokio mažo mastelio, tai vat tokia tiem eksperimentam ir inovacijom visai tinkanti tipologija, galima sakyti, yra tų kebinų, mažųjų namelių, nes kol tas namelis nėra plačiai tiražuojamas, kol jis netampa daugiabučių ar kažkokių masinių urbanistinių audinių, tol ta atsakomybė, žaidimas ir eksperimentas tikrai yra toleruotinas ir čia gali rastis visokių įdomių dalykų. Tai gal perbėkim per šios pavyzdžius. Tai čia galbūt daug kam matyti chrestomatiniai pavyzdžiai, pavyzdžiui, namelis, kuris didina savo plotą priklausomai nuo sezono, arba Renzo Piano suprojektuotas neįtikėtinai mažas, autonomiškas, 7,5 kvadratų namelis, statiniai šieno, kalnuose nutupdytas namelis, kuris jau absoliučiai minimalizuoja bet kokias funkcijas iki minimumo, autonomiški, arba angliškai sakant, off-grid statiniai, patys gebantys aprūpinti gyventojus patogumais, neprisijungdami prie centralizuotų tinklų, atliekų panaudojimo, medienos atrižų panaudojimo nameliai, kurie galbūt sąryšį su landšaftu visai kitokį turi per mažius tokius taškinius susilietimus, na, ir panašiai.
Bet jie visi, aišku, taip pat turi ir tokią limituotą tą vidaus erdvę. Ir dar galbūt verta pasakyti, kad kebin tipologijoje tas mažas mastelis namo ir autonomiškumas leidžia lengviau integruoti inovacijas ar išbandyti jas nei didelėje, tarkim, daugiabučių statyboje ar didelio namo statyboje, nes tu lengviau gali pasitikrinti, kaip veikia inovatyvios inžinerinės sistemos, ar išbandyti kažkokias perdirbtas medžiagas juose. Tai lyg ir tai tampa kaip idėjų apjungimas. Na ir čia mes grįžtam prie savo gal netokios įspūdingos kasdienės praktikos, kuri truputį mus gražina gal net ir tą tokį primityvesnį 20 amžiaus lygį su tokia buities tematika. Mus labai dažnai pasiekia nedidelių erdvių ekonomiško biudžeto projektai, primenantis egzistencinio minimumo temą, kaip ji buvo ir apibrėžta modernistų. Tai čia vienas iš tokių interjero projektas buvusiame pramoniniame pastate sudalintame turtiniais vienetais. Ir na, tai turbūt tas daiktas, kurį galima pavadinti tikrų loftų, nes ten buvo veikianti pramoninis pastatas. Ir atėjęs projektas mus iš tikrųjų nustebino. Ne tai, kad ten pačių kvadratų kiekių, bet būtent savo erdvės parametrais, nes jis priminė aukštą koridorių. Ir aišku, jame gyvens žmogus ir gal ne vienas. Tai tie parametrai buvo tokie, kad beveik 12 metrų ilgyje tam žmogui tenka plačiausiai vietoj to būsto 2,3 metro pločio. Tai ir čia tik plačiausiai vietoj, nes tas antras aukštas ten vargiai turi 2 metrus pločio. Na ir jame mes bandome vystyti kažkokį tą projektą, bet negana to, kad jis yra toks ilgas siauras, tai 2 aukštai gaunasi baisiai žemi, bet dar priešais jo langus vaizdo jokio nėra, nes jis yra kaip ir po žeme. Jo lubos yra žemiau už žolę augančią laukę ir pro jo langą vienintelį matosi tik atraminę sieną ir šiek tiek žolės šlaito. Tai mes čia taip gal nustebom, bet turbūt jeigu žmogus pats čia pasiryžo gyventi, tai matyt priėmė tą sąlygą. Ir šį būstą tai jau vertinam kaip ribinį ir jau tikrai su minimaliu egzistencializmu susijusiu tiesioginę prasme, tik kyla klausimai, kaip rinkoje atsiranda ir tokie pasiūlymai tokių erdvių skirtų gyvenimui ir kaip žmonės iš tikrųjų nusprendžia rinktis tokias erdves ir juose nusprendžia gyventi. Be abejo, šitą vietą įperkamumas, prieinamumas ima viršų. Ir kas jau atsiranda yra ir mūsų miestuose. Ko gero, girdėdavome pavyzdžius tik iš Paryžiaus, New Yorko ar kitų jau ypatingai didelių didmiesčių, bet jau matome apraiškas ir mūsų aplinkoje. O kartais būna ir tokių situacijų, kai naujos statybos pastatai statomi taip, kad ta vidaus erdvė būtų labai panaši į tą tikrą loftą. Tai reiškia, dviejų aukštų, bet tokios gal daugiau antrasolės patalpa, kuri vėlgi nebūna labai didelė. Tai čia yra interjero projektas, nu, gal galima pavadinti studijai, gyvenimui ir žmogaus privačiai nuosavai galerijai. Ir kaip dažnam tam lofto patalpų tipo
objekte būna tik vienas langas. Tai šioje situacijoje stengiamės siekti erdvės atvirumo ir tuštumos formos sklandumo, natūralios saulės šviesos visose vietose, nes kaip ir per tą vieną langą norėjome, kad šviesa ateitų visur, kur yra žmogus. Ir kadangi tos vietos nedaug, tai norėjom ir tokio baldų universalumo ir integralumo. Tai čia toksai ta patalpa panašiai į kubą, ji turi jau gelžbetoninį perdengimą. Ir mes tiesiog norėjom pirmam aukšte padaryti tokią skandesnę, didesnę erdvę, todėl iškėlėme tualetą į antrą aukštą. Padarėme tokią salą, kuri būtų kaip ir virtuvė, kaip ir valgomasis. Keli transformuojami baldai, ten išvažiuojantis televizorius iš kitos spintos. Viršui dar yra darbo vieta ir vonios patalpa su langu. Dabar čia yra procese statybos šitas objektas. Tai vat čia kairėje gal ir matosi, kad čia jau kriauklė pakabinta ir neturi vaizdą į lauką, į natūralią dienos šviesą, tai mums atrodo toks vat, kaip ir ką mes galim padaryti ar žaisti su tais turimais parametrais. Na ir be abejo stengiamės viską taip projektuoti iki galo, nuosaikiai, iki detalių. Ta prasme, kad ir laiptus projektuojam, šviestuvus kuriam, turėklus ir taip toliau. Ir taip susikūrė vientisa išbaigta erdvė. Kitas irgi pavyzdys, blokuotas vienbutis namas. Tai čia irgi atlikome interjero projektą. Bet ir toks aspektas, kad buto ir namo dydžio vertinimas nėra lygiavertis. Didelis buto plotas gali būti tapatus nedidelio namo plotui. Ta prasme, ką mes laikom dideliu butu, tai turbūt yra nedidelis namas, vien dėl ūkinės įvairios veiklos. Tai jeigu skaitytume, kad šitas objektas yra namas, tai jis yra tikrai labai mažas. Na, jeigu butas, gal visai ir nieko. Tai yra dviejų aukštų apimtyje virtuvė, valgomasis, svetainė, miegamasis, vonios kambarys ir pagalbinė zona. Tas vonios kambarys yra tarsi tokia dėžutė apeinama iš visų pusių ir dar ją sugalvojame integruoti virtuvės technologijos tokį bokštą. O pačią virtuvę gal šiek tiek nubuitiname, paversdami tokią siaura juosta. Tai šitam projekte mes vėl labai kreipiam dėmesį į erdviškumą, į erdvės jausmą, kurio ir norėjome pasiekti tokioj sąlyginai nedidelėje namo aplinkoje. Tai čia jau yra iliustracija, kuri šiek tiek byloja apie tą erdviškumą, kad darėme kažką tokio skaidraus. Ir šiaip erdvė tokia pakankamai vertikali, kylanti į viršų, turinti stoglangius ir norėjusi į pirmą statinio aukštą įleisti kuo daugiau šviesos, kuo daugiau sukurti įspūdžio kilimo. Kaip jau Antanas minėjo, ir tviškumo, ir kažkokio betarpiško apsijungimo. Tai, kad to pasiektume, dalį perdangos esančios po stogo langų pavertėme žūrinę. Pirmojo aukšto erdvėje gavo daugiau natūralios šviesos. Ir laiptus, kurias matėte šioje skaidrėje, tai mes buvo numatyta kita laiptų vieta. Iškėlėme iš numatytos dviejų aukštų zonos ir erdvės iš šitos zonos, kurią matot vaizdelį, iškėlėm tą planuotą laiptų vietą. Ir tas erdvės tęstinumas tapo tarp pirmo ir antro aukšto tapo dar sklandesnis mūsų manimu.
Ir tam interjerui sukurti naudojame gan paprastas medžiagas. Mažai apdirbtas, molio tinka, fanerą, medžio tašelius, metalą. Ir viskas. Projektuoti plokštumų elementai racionaliai išnaudojo lakštinės medžiagas, pavyzdžiui, turėklų dizainas pritaikytas prie gamyklinio žaliavos gabarito. Natūralios nekompozicinės medžiagos gali būti nesunkiai pernaudojamos ar perkeliamos tarnauti pagal naujus poreikius. Tai gal dar šiek tiek apie laiptus ir perforuotą plokštumą galėtume pakomentuoti. Tai prisitaikymas prie gabaritų. Ir nekompozicinių medžiagų naudojimas, tai šiek tiek siejasi su tuo prieš tai lankytų, rodytų jums UMAR moduliu, nes centre, nes iš vienos pusės, ką reiškia racionalus panaudojimas gabaritų, tai pavyzdžiui, šie turėklai ir perdengimai, jų tas dydis, forma, plyšeliai vienas tarp kito nuo sienų, tai nėra padaryti taip, atsižvelgiant į tai, kokio dydžio žaliava išeina iš fabriko, bet ta prasme, ekonomiškumo sumetimais tie dydžiai būtų labai racionalūs. Ir tos medžiagos, kurios panaudotos, ateityje galėtų būti nesudėtingai pernaudomos. Ir stojau, kaip ir esame. Čia medžiaga yra nedažyta. Taip, metalas yra nedažytas, be abejo, man yra čia alyvuota. Ir užsakovai jau šiek tiek supratę kryptį interjero, patys nusprendė nusipirkti perdirbto plastiko staliukus ir šiek tiek taip pratesti natūralumo kryptį. Ir kaip pavyzdys, su kuo teko susidurti, pavyzdžiui, net ir man tą labai paprastą medžiagą, prieš kelius metus vieno biuro interjero stalams pasiūlėme visiau tokių rekomendacinių pobūdžių naudoti pušies fanerą. Tas biuras augo, plėtėsi ir persikėlė į naujas patalpas su naujais patogesniais darbo baldais. Ir čia vėl mes jau atlikome kaip ir projektą interjero, kur iš senųjų stalų faneros suprojektavome naujo ofiso bendro naudojimo baldus. Medžiaga buvo nesudėtingai apdirbama ir ekonomiškai efektyviai, ypač vertinant jos kainos pokytį per praėjusį laiką. Tai jeigu mes ten galbūt būtume pasiūlę jam stalus iš kažkokios laminuotos medžiagos, kurią pjauti, apdirbti, gręžti, ar kitaip jau būtų nelabai įmanoma, tai šiuo atveju ta monolitinė medžiaga savo struktūros labai gerai pasitarnavo. Ir aišku, bet tie visi stalai, spintos tapo tokiais bendro naudojimo baldais, kur, pavyzdžiui, vonioje yra kažkokia skylutė, matoma durelėse, tai čia ne specialiai, čia ne kažkokia rankinėlė, norėjom padaryti tiesiog gavos, nes nes stalai turėjo laidam pragręžtą skylutę. Tai buvo skylė laidams pravesti stalušį. Kitas projektas, gyvenamasis namas. Kodėl apie jį šnekame? Nes čia taip pat vyrojo kompaktiškumo tema, pradedant nuo to, kad pats namas yra labai kompaktiškame užstatyme, kaimininame. Gyveno ir čia iš 5 matomų objektų, tai vienas iš jų yra gyvenamas, mūsų projektas gyvenamas namas, kiti yra kaimininiai, tai tas tankumas jau matosi vieną makete, kaip arti yra vieni prie kitų. Ir taip pat sklypai yra labai nedideli. Jo, ir čia vėl tokia paralelė tarp tų panaudojimo, tarp naudojimo scenarijaus ir dydžios suvokimo, kokio jam reikia, kad, pavyzdžiui, gyvenamo namo ir poliso namo dydžio vertinimas nėra lygia vertis. Mažas namo plotas gali būti tapatus dideliam polisiniam namui. Nors teoriškai šitas namas yra tikras gyvenamasis namas. Ir vat kalbant apie tą
minimalią erdvę. Čia kas jau susiduria praktikoje, pavyzdžiui, gyvenamą namą projektuojant ir užsakovo išgirsta, pavyzdžiui, kokie 3 megamieji. Tai jeigu tai būna 80 kvadratų namas, tai sako, gal jau ne žmogau, gal to čia per daug tų 3 megamųjų. Jeigu 100 kvadratų namas, tai jau žino, kad bus ankšta su tais 3 megamaisiais. Na ir jeigu 200 kvadratų namas ir 3 megamieji, tai kaip ir viskas normaliai. O šiuo atveju tai buvo 3 megamieji. Ir 50 kvadratų. 50 kvadratinių metrų namo. Tai čia gan kompaktiškai tas namas tam tikrais rakursais atrodo. Turi jis tokį įėjimą po stogeliu, o viduje pirmame aukšte yra čia, kur pilkos grindys, svetainė tokia. Po rudom šitom grindim yra virtuvės siena ir vonios patalpa. Ir užlipusi antrą aukštą. Turim darbo erdvę ir 2 atskirus mėgamuosius. Tai čia yra toks kaip ir koridorius patekti tuos kambarius, bet tas koridorius to pačiu išnaudojamas yra darbo vietai. O ta darbo vieta to pačiu tampa ir turėklų, kad žmonės visok nekristų žemyn. Ir dar šiek tiek palipus yra jau trečia mėgama zona, kaip antrasolė. Ir iš jos dar galima užlipti ant stogo, tai yra ketvirtasis lygis. Ir šis namas iš viso turi 4 lygius, kurie yra išdėstyti vertikaliai. Taip, ir būtent erdviškumas ir jausmas, erdvės pojūtis šitam name gal plėtojasi ne taip kaip įprastai horizontale šimį, bet vertikalioje kryptyje. Dar toks... Integruojant ir vat, tą lauko erdvę, kuris šiuo atveju persikelia ant stogo, bet tai nėra blogai, nes iš ten tikrai atsiveria gražus vaizdas. Ir čia yra vėl iš proceso nuotraukos. Dar neįrengta antrasolė, kuri bus žemiau šio mažo lango. Tai ta erdvė maža ir fasadai nėra stikliniai. Labai svarbu atrodo langų padėtis, orientacija, dydis. Nes vėlgi projektas nėra begalinio biudžeto, tai kiekvieną tą langą reikia pirkti. Ir už tai kiekvieną langą pažiūrėjome taip atsakingai, kad jis neštų tam tikrą funkciją ar orientuotai kažkokį konkretų gražų peizažą, ar į vandenį, ar atneštų šviesos, ar pratestų erdvę, ar tiesiog nukreiptų dėmesį nuo tam tikros gal nemalonios pusės. Prie to prisideda ir namo forma, kuri nėra stačia kampė, o šešia kampė, ir tos pasvirusios plokštumos kaip tik leidžia žiūrėti ne į gretimą kaimyną, kuris yra labai arti, nes yra tankus užstatymas, bet kaip tik nukreipia vaizdą į tolį, į gamtinę aplinką. Tas simetriška forma taip pat leidžia ir kaimynui lengviau matyti pro šitą pastatą, tą peizažą, kurį jis labiau linkęs yra matyti. Tai vat ir tas pats namas, kaip ir toj kompaktiškam užstatymė, į savo stogą integravo ir stogo terasą, tai kaip ir ta lauko erdvė, kur jį galėtų atsirasti toje tankmėje. Čia jau mato minėtas architektūros fondo darbovaizdžio hybridas, kaip mes jį vadiname. Hybridu, galima taikyti hybrido sąvoką šiai patalpai, nes čia vėlgi susidurime su erdvės išnaudojimu. Kaip viena 40 kvadratinių metrų patalpa gali savyje talpinti ir galeriją, ir darbo vietas, ir susitikimų erdvę. Taip, tai aišku, jinai yra transformuojama ir keičianti savo tą funkciją pagal poreikį. Vietoj kažkokių 2 atskirų patalpų viskas vyksta vienoje ir taip tas erdvės poreikis, sakykime, mažėja. Kairėje pusėje matot jau taip atlenktus tokius kaip stalus, tai čia yra darbo vietos. O dešinėje pusėje matote tokias gan švarias sienų plokštės, kurios yra skirtos ekspozicijai. Čia dar aišku yra ir mažesnių baldų, kurie ten savyje gali kai ką talpinti ir ant savęs gali
šiltai priimti, atsisėsti žmonės. Tai be abejo, ta transformacija atsitinka dėka tokių gan paprastai surinktų valdinių sprendimų. Tai, kurie lankstosi ir reiškia, užverstas jis veikia kaip ekspozicinė plokštuma, atverstas kaip darbo stalviršis ir už savęs turi lentynas, kuriuose susikrauna visokia reikalinga kanceliarija. Taip pat šie sprendimai leistų ateityje labai lengvai viską išmontuoti ir perdirbti. Nes vis dėlto susidurėm su tuo, kad interjerai yra gan kintantis, pakankamai greitai kintantis architektūros elementas, ypač tose vietose, kur atsiranda operatorius, kuris nuomojasi savo ofisui ar parduotuvėje kažkokias patalpas. Ir taip yra ir su šitu pastatu. Šitas visas pastatas yra nuomojamas kūrybininkams su tam tikra nuolaida per tam tikrą miesto masto projektą ir neišvengiamai kažkada ateis jo pabaiga. Už tai ir tas interjeras yra tokio instaliacinio pobūdžio, kurį būtų galima lengvai demontuoti ir gal net perkelti į kitą vietą, nes tie visi elementai yra gan tokie, na, nedirbti iš statybų, gal kažkur patrumpinti, bet pakankamai dar tokiam statybų rinkos formoje prekių. Kai kur, aišku, kur galėjom, panaudojom jau pačio architektūros fondo turėtas medžiagas, tai, pavyzdžiui, jie per Open House renginius tokius stendus turėdavo su kurie plakatais. Su vaikų tapdavo nebenaudojami. Tai iš jų padarėm čia drabužinę ir kitą tokią pagalbinę spintą. O gal bendrai apie patį interjerą, tai irgi matot likusius ir dažus, ir sienas tokios kondicijos, kokią mes radome atėję. Tai dabartinis kaip ir įėjimas į patalpą, tai yra tik tai kaip pėdsakas šio laiko, kuris parodo, kas ir buvo šiame pastate. Kitas pavyzdys, galbūt toks labiau pasisekęs darbas, vadinami tiesiog cabin, bet galim šiandien tiesiog atsakyti į jį, pažiūrėti jį iš tos tokios šiandieninės mūsų paskaitos temos pusės. Tai iš tikrųjų yra nedidelis statinys ir kodėl tai yra svarbu gamtoje, nes be abejo, šitas statinys, jis čia matosi iliustracijų tokiu šviesesnių stogų, jis turi savo sklypą ir tas sklypas tikrai pagal savo užstatymo leidžiamus parametrus galėtų turėti žymiai didesnį pastatą ir ne vieną aukštą pastatą. Bet ir galbūt kai kurie kaimynai eina tuo keliu, bet šitoje vietoje tokia įsijungia užsakovo gal asmeninę atsakomybę ir mūsų palaikymas vietoj kažkokio didelio statinio būtent apsibrėžti tuos minimalius parametrus, kurie gali tenkinti reikiamą scenarių gyvenimo ar polsio ar periodinio gyvenimo. Na ir tas parametrų apsibrėžimas iki minimalaus dydžio gamtoje yra labai parankus, nes jis be abejo, kad sumažina pėdsaką, kurį tos statybos užima ir palieka po savęs. Jau labiau pėdsakas buvo sumažintas ir tame, kad gamtoje nebuvo organizuota statybų aikštelė. Jis buvo pagamintas dirbtuvėse, čia atvežtas vien dalim ir vien stogais. Ir čia nuotraukoje matosi vaizdas iš galo, kur yra negamasis to namo, o... Bet
Taip gal truputėlį sukonkretinant, tai jis talpina 4 asmenų šeimą ir užima 23 kvadratus. Taip, ten matėsi mėgamasis, bet kaip ir paprastas pastatas, namas, jis turi virtuvę, vonios patalpą su kriaukle, dušu ir tualetu. Kurį gaminom iš nerūdijančio plieno. Ir be abejo, ir spintas, na, kaip ir viską, ko galėtų reikti, 23 kvadratiniuose metruose. Vienas, kaip Gabrielė minėjo, tas mėgamas vietas, kurių čia yra 4, tai vienas iš būdų, kaip tai atsitiko, ir buvo kažkokia vidinė transformacija. Jau čia gal baldų lygyje. Bet kadangi šeima turėjo 2 vaikus paauglius, tai noras buvo turėti ir 2 atskiras mėgojimo vietas. Ne šiaip kokią sofą lovą, bet norėjo tie vaikai mėgoti atskirai, tai šioje vietoje suprojektavom sofą. Kuri virsta į 2 viengulės lovas. Jo, ir tokį stalą, kuris gali išsiskaidyti, reiškia, į mažesnį staliuką, aukštesnį staliuką ir jau tokį valgomą stalą su disku, kuris čia kabo ant sieną, kuris tampa stalviršiu. Kad jau nusileidom į tokį visiškai mažą baldinį, galima sakyti, mastelį, tai iš tikrųjų su tuo baldu projektavimu mes jį tokį matom kaip testinį etapą visos architektūros kūrime, kuriame nuo idėjos perini prie kažkokio fizinio objekto, jis smulkėja. Ir turbūt, jeigu tu skaitom, jeigu pasiseka viską įgyvendinti nuo iki, tai kaip ir jau geras tas rezultatas visumos atsiranda. Tačiau yra gal baldų tokių korpusinių spintų, ten virtuvių, kurios nu, kaip ir labai lengva projektuoti, nėra ten jokio eksperimento, bet kai perinam prie transformuojamo baldo ir tokio, kurio gal dar nieks negamino, iš tikrųjų, praktikai atsiranda daug sunkumų, nes nei vienas pramoninis baldas neatsiranda iš pirmo karto. Ir kažkas paleidžia kažkokią baldų seriją, tai jie būna testuojami, daroma daug maketų, bandymų, daug energijos į tą darbą įdedama. O kai tu bandai sukurti tą baldą, dar transformuojama, iš pirmo karto dažniausiai tai nesigauna. Ir iš patirties nelabai gaunus. Ir nesigavo ir mum. Ir nei staliukas, nei sofa. Taip. Teko tvarkyti, taisyti. Teko kažkiek, kiek jau buvo užsakovų jėgų ir valios dar pasidaryti kažkokį patobulinimą tos lovos ar tam staliukui, toleruoti tam tikrą kreivumą kažkokį. Bet čia jau tokie labai, labai niuansai. O šiaip apie tą tokią architektoninę ar architektūrą galbūt kartais žodžiais yra sunku kalbėti, nes tai yra individualus toksai kaip ir prieimas. Tai kartais tiesiog lengviau kalbėti per kažkokią minimalią funkcinę racionalią temą, kurią gali pristatyti tą projektą. Aš tai gal čia daugiau apie tokias kažkokias meninės vertės šio objekto šį kartą nešnekėsime. Kitas projektas, kuris liko neįgyvendintas. Kebin projektuotas gamtinėje aplinkoje su charakteringu reljefu, apsuptas brandžių medžių. Statinys skirtas teritorijoms, kurios nėra užtveriamos, prieinamos visiems žmonėms. Lauko erdvė pakelta nuo žemės leidžia turėti nekasdienį santykį su gamtinė aplinka. Tai čia matosi tas objekto maketas. Jis yra toksai atitrūkęs nuo žemės, ant pilono pakabintas namelis su terasa, galima sakyti, ar kažkokia tokia lauko erdvė. Ir dar iš savęs veikantis stoga, kuris meta šešėlį, tiek tai terasą, tiek pačiam pastatui, nes kai reiškia, jeigu statinys yra naudojamas poilsio tikslais, dažniausiai šiltuoju metu, na ir tas vėsumas tampa labai aktualus.
Tai tas stogas tiesiog meta šešėlį ant pastato, tarp jo yra vėdinama vieta ir tokiu būdu per stogą netaip įkaista patalpas. Iš principo, tas projektas, su kuo mums pasirodė įdomus, nes jis kelia pastato, lauko ir vidaus santykių klausimus. Pavyzdžiui, ar pastatui, jo naudotojams reikalingas sklypas, ar jis turi būti įsisavinamas kaip kiemas, kaip privati valda, koks gali būti privatus saugumas apsuptas viešos aplinkos, kiek pastatas gali organizuoti, kurti lauko erdvę aplink save. Tai bet, lygtais įsivaizduojant tokį pastatą prieinamoji iš visų pusių kažkokio gamtinė aplinkoje, kuris gal neturi aptverto sklypo, jisai tvarkosi su ta tokia privačia naudotojų erdve, pakeldamas ją ir net lauko dalį į viršų. Ir tarkim, išvažiavus iš šio namo, uždedamas sklendė ir taip sukuriamas saugumas visam objektui. Tai čia matome to objekto planą ir pjūvius. Tai ant žemės yra tik tais 4 pilono kolonos ir sraigtiniai laiptai, o jau pasikėlus turime tokią kvadratinę struktūrą, kurią sudaro dar 9 kvadratai. Ir tose kvadratuose gali vykti skirtingi patalpų sudėliojimai. Šiuo atveju čia toks U formos yra, tie laiptai besisuka, taip lyg ir tos patalpos čia įėjus gali apsukti aplinkui, yra ir megamieji, ir vonia, ir virtuvė, valgomasis, ir svetainė nedidelė. Tačiau šis karkasas leidžia turėti funkcijas ar jų kiekį pagal poreikį. Galbūt žmogui yra aktualesnė didesnė terasa ir mažiau nebamųjų. Tai čia yra ir laisva galimybė rinktis. Čia tokia kaip lauko sandėliuką irgi pakėlėme į viršų tam, kad ant žemės realiai daugiau neliktų nieko. Ir čia pavaizduotas to pastato surinkimas, kaip ir tokie sienų modeliai, kurie leistų tas skirtingas konfiguracijas. Ir sakykime, gal net ir nesudėtinga demontavimo to objekto, o pagamintas jis yra iš labai paprastų pramoninių metalo gaminių, kaip dvitėjas sijos. Ir iš vidaus išmuštas medžio lentomis ir sienos išpildytas medžio vata. Irgi lengvai demontuojamos ir montuojamos. Aišku, projektuodami siekime ir tam tikros architektūrinės išraiškos, tai čia galbūt ta išraiška susidaro iš tokio konstruktyvaus įvaizdžio matomų surinkamų elementų ar to stogo tokio irgi eksponavimo kaip inžinerinio objekto. Ir idėjos apsijungia projekte, tai vis stebim, analizuojam tuos nepriklausomus namukus nuo nieko ir patys kartu su užsakovu, tuo pačiu, su kuriuo rengėme pirmą cabin projektą Obuolių saloje, dabar projektuojame visiškai nuo nieko nepriklausantį objektinį cabin. Tai čia gal tokia iliustracija, kaip tas mažas objektas tampa dideliu projektu, dėl to, kad jame apsijungia ne viena idėja. Tai šiuo atveju tai yra dirbtuvėse statomas pastatas, optimizuojant gamybos ir energijos atliekų išeigą. Pastatas lengvai transformuojamas be pamatų, tai reiškia be statybos aikštelės organizavimo. Autonomiškas pastatas galintis pats aprūpinti gyventojus, atsinaujinančių energijos šaltinių panaudojimas, saulės fotoelementai, lietaus vandens surinkimas ir naudojimas,
pilkųjų nuotekų filtravimas ir išleidimas į aplinką pastato tūrio apie 90% sudaro organinės kilmės nekompozicinės medžiagos, tai pasitarnauja tiek jo kaip medžiagos arba suirimui, arba pernaudojimui, viduje baldai projektuojami iš perdirbto plastiko, lengvas pastato likvidavimas nedarant žalos vietos gamtai ir nesudėtingas sudedamųjų elementų pernaudojimas, tai tas likvidavimas toks gal ir be pėdsako beveik likti, neturint pamatų. Minimalioje erdvėje suteikiami įprasti namo patogumai ir higiena, mikroklimatas, na, ta prasme, kad yra ir vanduo, ir dušas, ir virtuvė, ir taip toliau, ir oro kondicionavimas. Ir taip pat nepamirštant darnių architektūros proporcijų ir estetiškos kompozicijos siekio. Ir man atrodo, pagrindiniai iššūkiai tokio tipo projektuose yra visa inžinerija, nes reikia kažkur sutalpinti ir baterijas, ir visokias laikmenas, inverterius, filtrus, cisternas, kurios kaupia vandenį. Ir visa tai kažkaip dar į tą estetišką formą įlieti. Bandom projektuodami, kaip neneigti, kad mes turime tą visą inžineriją, bet ją įkorporuoti, kad ji taptų dalis architektūros. Na ir taip pat bendrinant, galima traktuoti, kad 20 amžiaus pradžios egzistencinio minimo architektūros sąvoka gauna kitą reikšmę 21 amžiui. Egzistencija, na, tas terminas išsiplečia nuo individo iki planetos gerovės, minimumas tampa ne kiekio, kurio pakanka patenkinti poreikius, o klausimų, kaip galime mažiausiai pakenkti aplinkai. Architektai skelbia tvarumo manifestus, vykdomos įvairios valstybinės ir tarpvalstybinės aplinkosauginės programos statybos sektoriuje. Kompleksiškas architektūros atsiradimo procesas įgavo dar vieną sluoksnį, tačiau tai nėra sąlyga slopinti meninę architektūros plėtotę. Šalia racionalių idėjų, kultūrinė architektūros vertė yra ryški visose epochose. Ir kad ir tie patys modernistai iškėlė optimizavimo minimalaus būsto idėjas, jie taip pat kita ranka nebejotinai turėjo galvoje ir gyvendino architektūrą, galvodami apie proporcijas, kompoziciją, formą, medžiagiškumą, kultūrinį efektą. Tai tas koncentravimasis į aplinkosaugą yra labai svarbus, bet tai yra tik vienas iš tų sluoksnių. Dėl to ir tampa tas mažas projektas, tas mažas objektas dideliu projektu. Nors mes savo projektuose susidurime su erdvės minimumos sprendimais, vis dėlto naująjį egzistens minimum matome kaip varumo discipliną. Tai tuo turbūt šiandienos paskaitą ir baigsime. Verta paminėti, kad aplankytus Šveicarijoje centrus, Nest ir tą medžiagų laboratoriją, aplankėme juos su mobilumo stipendija iš Lietuvos kultūros ministerijos, tai yra tarybos ministerijos, tai yra tiesiog puiki proga, kurią skatinim pasinaudoti ir kolegas. Visus profesionalus. Ačiū už dėmesį. Tai ačiū labai, Matai, pačiam. Jo, puikia paskaita. Manau, praktikams labai vertinga, tai labai ačiū Antanui ir Gabrieliui už visą pristatymą tokį išsamų. Nemažai sužinojom apie, ir apie požiūrį jūsų, ir apie projektus įdomius, ir apie medžiagas, detalės, ir kaip visą tai galia puikiai apžaidžia tas visas mažas erdves ir su to minimaliais poreikiais.
jo žaidžia. Mano gal toks tiesiog klausimas prieš pereinant prie publikos klausimų, klausančių klausimų apie modulinę kabiną arba nu, kažkokį vat, tokį modulį atsirandantį gamtoje. Ar galėtų jisai toksai atsirasti mieste kažkur, nes mums aišku reikia gamtos, bet ne tik gamtos turbūt, bet ir sociumo. Ir ta maža erdvė neišvengiamai reikalauja kažkokio tampraus ryšio su aplinka. Ta aplinka labai daug duoda tai, tam mažai lasteliai, kuri kažkur atsiranda ir kompensuoja labai daug, ko ten galbūt trūksta. Tai ar galėtų kažkokia tokia kabina atsidurti kažkur urbanistinėje aplinkoje ir kaip tas veiktų? Manau, vienas iš tokių gal žaismingų būtų kabinos atsiradimo mieste būtų turbūt toks parazituojantis. Ne kaip planuota kažkokia urbanistinė struktūra, bet daugiau kaip toks augantis taškinis reiškinys, kuris tiesiog gamtos peizažą pakeistų miestovaizdžiu. Ir tai būtų gal šiek tiek taip tokie spontaniški reiškiniai, bet turbūt galų gale jie nesudarytų kritinės masės, kuri įvestų tikrą pokytį miesto statyboje ir įsivaizdavimą. O tokių kabinų, kaip planuotų struktūrų mieste, turbūt sunku gal įsivaizduoti, nes vis tiek ji labai yra susijusi su aplinka. Ir jeigu bandant kažkaip tai realizuoti, tai tikrai būtų sudėtinga nepaverčiant tokia utilitare tiršta funkcinė schema. Tai mano tokia nuomonė. Man atrodo, tas jo parazitinės tokios architektūros reiškinys neišvengiamai neplanavimo prisitaikymo prie to, kas dabar yra diktuoja, bet tas irgi su efektyvumu ir tvarumu turbūt labai susiję, nes miestas turi tų tokių erdvių, kuris nepakankamai efektyviai galbūt išnaudojamas kažkokiu tai pilkųjų zonų, stogų, arba šiaip vietų, kuriuose kažkas galėtų įvykti, bet taip globaliai iš toli planuojant nebūna pakankamai įveiklinta. Tai tokie dariniai turbūt ir laikinam kažkokiam sprendimui. Tai man atrodo. Nu, kad ir darželiai, mokyklos dabar, konteineris atsirandantis ir panašiai. Bet galbūt klausantieji turi kokių nors klausimų, pastebėjimų arba refleksijų apie visą paskaitą, nes jo, galit turbūt arba ranką zoom'e pakelti, arba tiesiog prisijungti su mikrofonu, arba komentaruose parašyti savo klausimą. O, matau, vienas klausimas yra, archvienas. Tai, jeigu galima, aš esu Kęstutis Lupeikis, turbūt čia daug pažįstamas. Man labai patiko šita paskaita. Tikrai, tikrai aš vat, Antaną pažįstu seniau truputėlį, kaip pasižymėjo, kaip labai reiškia, nu, sakysim, detalės meistras. Ir tas šituose tolimesniuose man čia nu, tikrai daug kas buvo nematyta. Tai aš labai noriu pasidžiaugti, kad ir tie darbai, tolimesni, reiškia, sekantis po studijų, kurie čia vyko, jie tikrai, tikrai yra aukšto lygio, aukšto profesinio lygio. Matosi, kad autoriai tikrai, nu, įsigilinę labai stipriai yra į visus tuos, kaip sakyt, ir technologinius sprendimus, technologinės inovacijas, statybų srity, statybų sferoje. Reiškia, nu, truputėlį, čia pabaiga, aišku, labai gera, reiškia, jie taip apibendrino, nes aš biškį būčiau turėjęs tam tikrų klausimų galbūt daugiau, bet manyčiau, vis tiek, jūs demonstruojat labai aiškę estetinę poziciją. Kaip ten bebūtų, jūs apie ją mažai šnekat, bet jūs labai aiškiai ją demonstruojat. Jūs daugiau šnekat, kaip ten vat ir pasakėt paskui patys, kad reiškia yra lengviau galbūt ar kažkaip šnekėt apie tuos pragmatinius dalykus, negu ten apie kažkokius tai, nu, bet vis tiek, nu, architektūra, tai yra menas, reiškia, ne pirmo eilėj. Tai, nu, aš vis tik palinkėčiau ateity, reiškia galbūt
drąsiau, kaip pasakyti, reikšti savo poziciją, estetinę poziciją, meninę poziciją, nes jinai yra, akivaizdžiai yra. Ir tik tai, nu, čia nereiktų gal kuklinti šitoj vietoj, reiškia, tai va. Tai, nu, mano tokie palinkėjimai tikrai, nu, faina labai paskaita buvo ir su tais stogais, tai, nu, tokie, man taip pat aš galvoju, kaip įtikinti užsakovą padaryti pakeltą stogą, sakys, nu, taigi ten kregždžių šitas bus, nu, lizdai, dar kas nors tenai, prižiūrėti, eksploatuoti reikia. Nu, ir labai džiugu, kad jums pavyksta tai padaryti ir įtikinti. Nes tas pakeltas stogas, nu, tai man atrodo, čia toks savotiškas netgi atradimas yra. Kaip po principas, kuris ne tik galbūt ten konstrukcinis, čia kaip tik yra, nu, papildomi atrodo kaštai, čia atsiranda kažkokie, tai dar konstrukcijų reikia taip toliau, bet tai tas iš vienos pusės labai racionaliai matysiesi su to, kad tai yra vėdinimo klausimai sprendžiami, tas stogas tampa ventiliuojamas, sukūriamas toksai tarsi dirbtinis skersvėjas ir kartu, bet kartu tai estetiškai labai reiškia tokia, nu, stiprią emociją duoda. Tai va, kaip po priemonė kompoziciškai turiu omeny. Tai va, tai iš tikrųjų, nu, gražių dalykų ir jūsų, iš jūsų praktikos ir čia gražiai pristatėt ir linkiu sėkmės. Good luck for the future, kaip sakote, ne? Ačiū, labai malonu girdėti. Apie užsakovus aš irgi galvojau, kad verta paklausti, nes iš tikrųjų užsakovų vaidmuo kai kuriuose tokiuose projektuose turbūt labai stiprus, nes vienose iš jų ten ir nuo architektūros link interjero iki galų gale baldų ar detalių reikia nukeliauti, tai reiškia užsakovas turi suprasti to vieningo sprendimo kažkokį poreikį, o su eksperimentiniais kažkokiais arba netipiškais sprendimais ar stogais ar medžiagomis irgi užsakovo palaikymas turbūt yra svarbus labai, tai gal turit kokiu nors pavyzdžių, kaip užsakovas prisidėjo prie projekto sėkmės arba jo požiūris, ar patirtis, nežinau, galimybės kažkokias. Vis prie mūsų kažkaip prieina tie žmonės, kurie patys labai yra kūrybingi ir kaip tik nenori tipinių sprendimų ir bandom, ieškom ir projektų yra ir kur mes čia gal neparodėm, bet tikrai, kur žmonės net patys daugiau kartais atsineša minčių ir noro kažką bandyti, maketuoti, daryti ir įgyvendinti. Tai matyt, kai sutampa žmonės, tai tada ir atsiranda kažkoks rezultatas. Aš manau, užsakovas architektui yra kaip ir toks sėkmės reikalas. Pavyks ar nepavyks, čia ko jau jis iš anksto negali kontroliuoti, bet manau, kad mūsų praktikoje iš tikrųjų neišeina mums gerai, kaip sakant, įtikintų užsakovų. Dažniausiai esam tokie prasti įtikinėtojai ir tiesiog grįžtam atgal prie braižymo lentos, jeigu sako ne, dažniausiai darom dar kartą. Kol būna tas taip. Tai tokiu būtų turbūt. Matau, kad yra dar komentaruose pora klausimų. Tai vienas toksai turbūt greitas apie jūrinius konteinerius. Noriu paklausti dar jie, ar pritarėte, kad jūriniai tvari medžiaga? Viskas labai sąlygiškai yra iš tikrųjų. Jeigu žiūrint, tvari medžiaga kam? Sandėliukui ten galbūt, bet ta prasme, kas vyksta po to jūriniu konteineriu, jeigu jis yra išpjaustamas, ten paliekamas tikrėjimas, o likusi medžiaga yra kažkur išmetama, ar vis dėlto tas statybos procesas su jūriniu konteineriu išnaudoja daugiau energijos, negu tai būtų nuo balto popieriaus lapo pradėta, tada jau ne. Kitas klausimas yra, kaip Renatos Laivytės, kaip sprendžiami higienos klausimai, kai medžiagos panaudojamos pakartotinai, net be perdirbimo, pavyzdžiui. Tai, pavyzdžiui, pertvaros iš leidinių ar iš kilimo, kuris atidirbo keletą metų parodų erdvėje, tai ten dulkės, bakterijos, švara ir panašios klausimai, kaip sprendžiami. Taip, čia yra tie sudėtingi klausimai, kaip vat, įsiveda į rinką ir plačią statybų rinką, tos tokios inovacijos arba kažkokios ekstravagantiškos idėjos. Tai vat būtent tas
centras, nes ir stengiasi sujungti tos du taškus, tą pačią sudėtingiausią grandį įveikti ar pagreitinti tuos procesus. Ir kiekvienas, nu, va čia, tarkim, tas klausimas, jis ten turėtų labai ilgą chronologiją to įgyvendinimo. Bet... Arba galima priimti kaip sąlygą tenkinančią, nu, tarkim, kelimo panaudojimas, tai jis yra išvalomas ir laikinai porai tų metų ir kiek ten reikia instaliuojamas. Kitas klausimas yra irgi komentaruose apie teisinį reguliavimą. Su kokiais teisinio reguliavimo aspektais susidurėte, kurie kelia iššūkių, norint tvariai kažkaip projektuoti? Galbūt, na, Lietuvoje veikiantys statybų reglamentai kol kas dar taip labai, ta prasme, jie iškelia, pavyzdžiui, tikslą pasiekti tam tikrą energetinę klasę, bet, na, ar tie pasiekimo priemonės, ar jos yra tvarios ar netvarios, čia reiktų labai gerai paskaičiuoti kiekvienu atveju. Tai aš manau, kad kol kas galbūt ta teisinė bazė nėra labai stipriai nukreipta į tvarią architektūrą ar į aplinkas tausojančią, gal tiesiog tausojančią pinigus už šildymo sąskaitą. Iš tos pusės, o iš kitos pusės mes gal specialiai stengiamės nepaliesti tam tikrų teisinių aspektų, ypač kalbant apie mažus būstus, kuriuos pristatėme praktikos pradžioje, nes dažnai patiem architektam ir tenka užduotis, kaip tą mažą patalpą įteisinti, kad jį gautų turtinio vieneto statusą. Iššūkiai, tai turbūt daugiausia susidurėm su transportavimo. Visokiais gabaritais, apribojimais ir kaip tą namą nuvežti, padaryti jį nuvežamą arba išvežamą iš gamyklos. Tai tarkim, net gamyklos durų kažkoks aukštis riboja projektavimo kažkokius gabaritus. Tai yra dar vienas iš tų keliasdešimt, ar ne, nežinau, kiek dar tų sluoksnių, kuris irgi lemia galutinį tavo rezultatą, kurį kažkas gali pasakyti galų gale gražu ar negražu. Iš tikrųjų, tai vat, tiek daug yra sluoksnių ten. Jo, kabina saloje kažkur atskraidint malūnsparnį. Buvo toks variantas svarstytas, bet iš tikrųjų malūnsparnis... Tiltas atlaikė ir nereikėjo samdyti jokių malūnsparnį. Pirmi paskaičiavimai rodė, kad tiltas nelaikys, bet atrasti brėžiniai tilto projekto įtikino, kad laikys ir buvo užklaustas ir helikopteris. Daugiau klausimų kaip ir nematau. Aida, norėjau turbūt... Ne, aš tik noriu paklausti. Du tokie kaip klausimėliai. Vienas, tai ar teko pasidomėti, dabar aš klausiausi, vat, Šveicarijos tą pavyzdžių, kur jūs minėjote Umarta modulė, kad naudotos tos įvairios medžiagos, tarkime, iš tų tetrapakų ir taip toliau susluoksniuoti. Ir žinai, taip, iš vienos pusės, nu kaip faina, kai va, tos vadinamos šiukšlės tampa statybinėmis medžiagomis ir tarsi mes mažiau teršiam ir daugiau naudos turim iš to. Bet iš kitos pusės, žinai, mastau, O kaip vat, būtent higiena ir sveikata, žinai, kiek žinai, ten tų naudingumų yra, nieko jie ten nerašo šituo aspektu, neinformuoja? Jie visus panaudojo produktus, tai sertifikuotus. Tai visi ten panaudoti yra sertifikuoti produktai, bet dar labai patiko jų pačių nuomonę, kad nėra pats geriausias būdas perdirbti, tarkim, šiukšlę iki galutinio produkto, tai yra plokštis. Tikslas jų yra kaip tik įvesti cirkuliacinę tokią sistemą, kad viską galima būtų pergaminti, perdirbti dar ir dar ir dar ir pernaudoti kartu, o ne kad būtų galutinis produktas. Medžiagos to idėjai turi suktis ratu, cirkuliuoti ir pavyzdžiui, gamyba iš šiukšlių jau yra iš tų gerų pavyzdžių pats blogiausias, nes kad ir man tą konkrečią plokštę iš tų tetrapakų padarytų, tai
ta prasme, jos ateities pernaudojimas ciklas jau kaip yra uždarytas. Nieko iš jos daugiau nebeišės. Tai to modulio pirma žinutė ir yra, kad nu, siekiam nesukurti tokių medžiagų, kurios galėtume vadinti šiukšlėmis. Ačiū. Dabar turbūt reikėtų dar palikti laiko atsakymam dalyvių, ne, kurie nori pažymėjimo, ar, jau, ar dar galime padiskutuoti. Aš manau, kad jo, jau turėtume baiginėti. Matau, kad jau visi dėkoja ir kad labai informatyvu ir patiko. Tai aš matau, kad jo, klausimų daugiau lyg ir iš publikos nėra. Aišku, norisi pasidžiaugti smagia paskaita, smagiais darbais. Aš dabar irgi sėdžiu interjere viename iš jūsų projektuotų, taip jau sutapo. Tai labai šiaip smagu. Dėkui Antanui, dėkui Gabrieliai. Oficialią informaciją galbūt Aida patikslins, bet turbūt dėkui ir Aidai. Paskaitų įrašus ir praeitos ir šitos paskaitos turbūt rasite architektūros kokybės vystymo asociacijos YouTube. Paskaitų ciklą organizuoja architektūros kokybės vystymo asociacija ir finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir yra partneris statyba ir architektūra žurnalas.